Sveiki, futbolo gerbėjai, pradedame tiesioginę transliaciją šį kartą iš Tauragės. Tęsiasi A lygos maratonas šiandien ir smskredit.lt A lygos penktojo turo. Antrose šios dienos rungtynėse susitinka Tauragės Tauras, komanda, kuri vilkės šviesią aprangą prieš mėlynus Klaipėdos Atlanto komandos futbolininkus. Na, neblogai viskas gaunasi ir jau atrodė žiūrovams, kad yra įmuštas įvartis. Razulis būdos aikštelėje. Razulis gali smūgiuoti. Smūgis ir nepavyksta dabar pasižymėti Donatui Kazlauskiu. Trakšelis į dešinį kraštą, Bielskis. Čerčiau vartų. Ir Mantas Galikas patikimai žaidžia. O dabar Atlantas. Tai labai pavojinga. Marius Papšys. Smūgis ir Martynas Matuzas. Papšys. Išsaugo kamuolį. Štai taip. Įvados aikštelė. Razulis 1-0. Paprasta, gražu, efektyvu ir efektinga. Iš kairio krašto perdavimas Razuliai. Gynėjas prie kamuolio nespėja, Razulis į kairį vartų kampą ir Matuzą abejoja, ar galime dabar kaltinti. Neblogai, prasideda šita Euro komandos ataka ir Mantas Galdikas, kaip gelbsi dabar savo komandą. Aišku, svarbu Taurui yra nepraleisti antrojo įvarčio, o čia visiškai laisvas. Dabar atliko smūgį Bartkus. Gali būti labai pavojinga. Įmantas smūgiuoja ir Martynas Matuzas. Ir panašu, kad Evaldas Razulis atneša Klaipėdos Atlanto komandai pergalę. Sunkia, išvargta, 1-0, tačiau pelnyta.